Sveiki, mano brangieji. Na kągi, šiandieną turėsime kovo 19 dienos jaunaties prognozę, kurios galiojimo laikas, kaip visada, porą savaičių iki pilnaties, kuri bus balandžio 2 dieną. Prognozę reikia, kaip visada, žiūrėti pagal savo 3 pozicijas – Saulės ženklą, Mėnulio ženklą bei ascendentą, tuomet pamatysite išsamesnį laikotarpio vaizdą. Balandžio mėnesį jau galėsime atsikvėpti nuo retrogradinio Merkurijaus, bus palankus metas naujoms pradžioms, sutarčių pasirašymui, deryboms, operacijoms geras laikas. Jeigu jums aktualu suprasti, kaip veikia retrogradinis Merkurijus ir ką reikia daryti, kad nepatirtumėt jo negatyvaus poveikio, tai elektroninėje parduotuvėje rasite 3 valandų įrašytą paskaitų ciklą, kuriame pateikiu daug buitinių pavyzdžių, ką daryti, ko geriau nedaryti ir kam reikia būti pasiruošus. Šio YouTube kanalo Magas klubo nariai po 12 mėnesių prenumeratos gaus būtent tą paskaitų įrašą nemokamai dovanų. Na ir kaip visada, mano dėkingumas keliauja jums. Labai dėkoju už įsitraukimą, aktyvumą šiame kanale. Kam aktualūs stipresni energetiniai mainai, nepamirškite parašyti komentaro, kiekvienam atrašau ir palinkiu didžiausios sėkmės. Na, dabar keliaukime pasižiūrėti, kas jūsų laukia kovo jaunaties laikotarpiu. Avinai. Pagrindinis įvykis avinams kovo jaunaties laikotarpiu. Avinukai, jums iškrito didysis arkanas Atsiskyrėlis. Šita korta būtent ir reprezentuoja atsiskyrimą, izoliaciją ir tai gali būti įvairiausios priežastys. Kažkas turėsite atostogas, kažkas norėsite tiesiog pailsėti ir pasikrauti bateriją vienumoje, kažkas atsijungsite nuo socialinių tinklų ir norėsite pabūti gamtoje, kažkas galbūt keliausite į gydymo įstaigas, ligonines, reabilitacijas, spa centrus, gali būti netgi kelionė į užsienį, ten, kur jūs tampa tiesiog atskirti nuo savo įprasto socialinio rato. Galbūt jūs turite kažkokias tai dilemas dabar savo gyvenime, kur nėra atsakymo, jūs jo dar neradote, taip? Tai va šita korta sako, kad reikia atsiskirti nuo visų, kad niekas negalėtų daryti įtakos jums ir pasiknaisioti savo viduje, atlikti gilę išsame analizę ir tuomet jūs rasite visus tuos atsakymus ir vat būtent šita žvakė įsižiebs ir tamsoje nušvies jums kelią, kur jums reikia eiti toliau. Atsiskyrėlis yra mergelių korta, o mergelės yra linkusios viską daryti labai kruopščiai, viską giliai išanalizuoti. Tai vat per šias 2 savaitės jūs galite turėti kažkokių tais užduočių, kur bus labai svarbi gili analizė. Pavyzdžiui, keliausite į archyvą ir ieškosite kažkokių tai svarbių dokumentų. Arba gali būti situacija, kad pas jūs įmonėje bus auditas, na ir jūs turėsite viską auditui pateikti, ko jie prašo, taip. Galbūt kažkokios tai klaidos buvo padarytos ir jūs vat būtent turėsite atidžiai atsisėsti ir ieškoti tų klaidų, kur ten įsivėlė ta klaida. Kažkam iš jūsų gali būti apsilankymas pas gydytojus, būtent sveikatos gili analizė čia irgi gali būti. Tai pavyzdžiui, eisite pasidaryti kraujo tyrimus, pasižiūrėsite, kas vyksta jūsų kūne. Galbūt kažkokių tais vitaminų trūksta. Jeigu jums per šias 2 savaitės nusimato kažkokių tai svarbių projektų, ar jūsų versle, ar jūsų samdomam darbe, o galbūt jūs eisite į darbo pokalbį, tai sėkmė ateis per gilę analizę. Čia labai svarbu ateiti ypatingai pasiruošus, labai gerai įsisavinti tos srities terminologiją. Pasiknaisioti praeityje, pasakyti detaliai viską išsamei, ką jūs darėte praeityje, kokių rezultatų pasiekėte, galbūt net pateikti tam tikrą prezentaciją, statistiką, kuo kruopščiau, detaliau jūs pasižiūrėsite į tą situaciją, tuo geresnio rezultato jūs pasieksite.
Ir šita korta jūs skatina nebijoti pabūti vienumoje ir pasikrauti savo bateriją, jeigu jūs jaučiate, kad pavyzdžiui jūs perdegėt nuo žmonių, kad jums jau pasidarė sunku su jais bendrauti, kad jums kyla irzulys, tai čia būtinai reikia rasti laiko pabūti patiems su savimi. Tai avinai, linkiu jums didžiausios sėkmės kovo jaunaties laikotarpiu. Nepamirškite paspausti patinka mygtuko, komentare parašyti bent jau širdelę, pasidalinti prognozę su artimaisiais, kuriems ji galėtų būti aktuali, užsiprenumeruoti kanalą, paspausti pagirimo mygtuką. Visas asmeninės paslaugas rasite elektroninėje parduotuvėje. Na, o jeigu norite pasiklausyti išsamių balandžio mėnesio prognozių, tai kviečiu tapti Magas klubo nariais. Na, o mes kaip visada pasimatysime jūsų kitose prognozėse. Ate. Jaučiai, pagrindinis įvykis jaučiams kovo jaunaties laikotarpiu. Jautukai, jums iškrito didysis arkanas įsimylėjėliai. Šita korta gali rodyti dviejų žmonių sąjungą. Ir tai nebūtinai bus asmeniniai santykiai. Taip, kam aktualu, tai gali būti, kad per šias 2 savaitės daugiau svarbių įvykių vyks jūsų asmeniniam gyvenime, galbūt daugiau laiko turėsite pasimatymams, pokalbiams kartu, taip, intimumui tam tikram, bet taipogi šita korta gali rodyti apskritai dviejų žmonių ryšį, kad per šias 2 savaitės jums bus aktualus kažkoksai tai žmogus. Tai gali būti jūsų verslo partneris, tai gali būti jūsų kolega, tai gali būti jūsų brolis, sesė. Tiesiog, kad nebūsite vieniši vilkai per šias 2 savaitės, kad turėsite tam tikrą paramą ir galėsite su kažkuo bendradarbiauti. Bet taipogi įsimylėliai yra dvynių zodiako ženklo korta. Dvyniai rodo tam tikrą dvilypumą, kairė dešinė, juoda balta. Ir būtent šita korta labai dažnai rodo, kad jums reikės pasirinkti tarp 2 dalykų. Tai yra svarbaus sprendimo korta. Ir va čia bus labai svarbu viską labai gerai atidžiai išanalizuoti, kad pavyktų priimti sėkmingą sprendimą. Čia gali būti dilema, jūs nežinosite atsakymo ir turėsite viską labai gerai analizuoti. Taipogi dvyniai yra puikūs oratoriai, jie moka per komunikaciją įtikinti žmones, dėl to šita korta gali rodyti sėkmingas pirkimo pardavimo sutartis. Galbūt jūs kažką tais pardavinėjate, arba galbūt jūs kažką tais įsigysite, tai va čia gali būti labai malonus pirkinys ar pardavimas. Po šios patirties jūs dar ilgai mąstysite būtent apie savo pirkinį ir apie pardavėją, kuris tą pirkinį jums pardavė, o jeigu jūs esate pardavėjas, tai jūs labai maloniai prisiminsite šią savo patirtį, būtent tą sėkmingą pardavimą. Tai vieniems iš jūsų tai bus 2 žmonių ryšys, kitiems iš jūsų tai bus svarbus pasirinkimas, o kitiems iš jūsų bus maloni pirkimo pardavimo patirtis. Tai jautukai, linkiu didžiausios sėkmės kovo jaunaties laikotarpiu. Nepamirškite paspausti patinka mygtuko, komentare parašyti bent jau širdelę, pasidalinti prognozę su artimaisiais, kuriems ji galėtų būti aktuali, užsiprenumeruoti kanalą, paspausti pagirimo mygtuką. Visas asmeninės paslaugas rasite elektroninėje parduotuvėje. Na, o jeigu norite pasiklausyti išsamių balandžio mėnesio prognozių, tai kviečiu tapti Magas klubo nariais. Na, o mes kaip visada pasimatysime jūsų kitose prognozėse. Ate. Dvyniai, pagrindinis įvykis dvyniams kovo jaunaties laikotarpiu. Dvyniai, jūs būsite ryžtingai, kovingai nusiteikę, jums iškrito didysis arkanas jėga stiprybė. Dažniausiai šitoje kortoje mes matome, kaip moteris sutramdo liūtą. Tai yra liūtas jai paklūsta ir jinai nėra agresyvi. Jinai yra visiškai rami, santūri. Tai rodo, kad jūs turėsite daug vidinės jėgos, kur jums padės praeiti visus sunkumus. Šita korta kviečia būti drąsiais, nebijoti. Imtis pirmų žingsnių, rizikuoti. Visų pirma, tai yra liūtų korta. Liūtai pas mus yra džiunglių karaliai.
Liūtai pas mus mėgsta būti ant scenos, jie mėgsta būti pastebėti, tai vat ir jūs nebijokite būti pastebėti per šias 2 savaites. Tai gali būti ypatingai aktualu tiems, kurių verslai susijęs su socialiniais tinklais, taip? Tai va čia galite įsigyti kažkokią tai marketinginę kampaniją, parodyti daugiau savęs socialiniuose tinkluose ir jūs būsite pastebėti. Liūtas taipogi yra merginos baimės. Ir būtent jinai nebėga nuo liūto, o sutramdo tą liūtą. Tai reiškia, kad turite perlipti per savo baimės ir eiti į priekį, siekti savo tikslų. Šita korta rodo, kad jūs galite būti pastebėti, kad ir kur jūs beitumėt, jūs švitėsite iš išorės ir iš vidaus. Jūs kleisite tokią magišką energetiką, kuri privers žmonės į jūs žiūrėti, taip? Eisite gatve, kažkas net atsisuks į jūs pažiūrėti, taip? Tai yra labai šarmingo žmogaus korta. Tai va čia jūs galite žavėti žmonės, patraukti kitų žmonių dėmesį. Tai pagrindiniai patarimai yra perlipti per savo baimės, eiti į priekį, nebijoti parodyti save ir turėti labai gerą savikontrolę discipliną. Jeigu jūs kažkas suerzins, negalite pradėti agresyviai su tuo žmogum kalbėti ar pakeltų tonų. Čia labai svarbu išlaikyti vidinę ramybę ir būtent tai pakels jūs kitų žmonių akise į dar aukštesnį lygį. Jie jūs pradės dar labiau gerbti, matydami, kad jums nereikia kelti tono, kad parodytumėt savo įtaką. Jūsų stiprybė bus jūsų vidinė kontrolė ir ramybė. Tai va tokia aktyvi, ugninga, drąsi korta iškrito jums, brangieji dvyniai. Tai linkiu jums didžiausios sėkmės kovo jaunaties laikotarpiu. Nepamirškite paspausti patinka mygtuką, komentare parašyti bent jau širdelę, pasidalinti prognozę su artimaisiais, kuriems ji galėtų būti aktuali, užsiprenumeruoti kanalą, paspausti pagirimo mygtuką. Visas asmeninės paslaugas rasite elektroninėje parduotuvėje. Na, o jeigu norite paklausyti balandžio mėnesio išsamių prognozių, tai kviečiu tapti Magas klubo nariais. Na, o mes kaip visada pasimatysime jūsų kitose prognozėse. Ate, ate. Vėžiai – pagrindinis įvykis vėžiams kovo jaunaties laikotarpiu. Vėžiukai jums iškrito lazdų valetas. Tai yra ugninga korta, tai yra vaikų korta, būtent dėl to šita korta rodo kažkokias tai užduotis, aktyves fizinės užduotis, ten, kur jūs dar nesijaučiat profesionalai. Kažkokios tai pradžios, kažkokios tai naujos aktyvios fizinės veiklos. Gali būti mokslai, bet čia jau ne teoriniai mokslai, o praktiniai mokslai. Gali būti remontas, gali būti, kad jūs nuspręsite keliauti į sporto salę ar nueiti į kažkokius tai grupinius užsiėmimus. Mes matome, kad šitas vaikinukas kažką tais bando gaminti, bet jam dar kol kas nelabai sekasi, bet jisai taip praktikuosis ir galiausiai jam pavyks viską padaryti 100% puikiai, taip. Tai šita korta rodo, kad pas jūs bus tas vaikiškas entuziazmas, ugnis, aistra, užsidegimas. Galbūt jūs norėsite daugiau nuveikti per tas 2 savaitės, galbūt jūs norėsite daugiau fiziškai pajudėti, taip, galbūt daugiau aistros bus, gal čia aistra kažkokiem tai naujiem santykiam asmeniniam. Galbūt jūs norėsite keisti dekoracijas namuose, daugiau gaminti, pabūti tokiu jurgeliu meistreliu, taip. Tai čia labai svarbu nepažaboti tą ugnies energetiką, o kaip tik leisti jai klestėti ir toliau. Taip, jeigu jūs jaučiate, kad turite daugiau energijos, tai pasinaudokite tą galimybę ir nuveikite daugiau, negu padarytumėt įprastai. Galbūt nukeliaukite į kažkokias tai gamtos vietas, kurių anksčiau nebuvote aplankę. Pavaikščiokite daugiau. Galbūt jūsų akys įsižiebs kažkokiam tai naujam hobiui, tai vėlgi bandykite, darykite. Čia labai svarbu eiti vediniems tos aistros ir daryti tai, kas širdžiai jums yra miela.
Tai vėžiukai linkiu didžiausios sėkmės kovo jaunaties laikotarpiu. Nepamirškite paspausti patinka mygtuko, komentare parašyti bent jau širdelę, pasidalinti prognozę su artimaisiais, kuriems ji galėtų būti aktuali, užsiprenumeruoti kanalą, paspausti pagirimo mygtuką. Visas asmeninės paslaugas rasite elektroninėje parduotuvėje. Na, o jeigu norite paklausyti balandžio mėnesio išsamių prognozių, tai kviečiu tapti Magas klubo nariais. Na, o mes kaip visada pasimatysime jūsų kitose prognozėse. Ate, ate. Liūtai – pagrindinis įvykis liūtams kovo jaunaties laikotarpiu. Liūtai jums iškrito lazdų šešetas, tai yra nugalėtojų korta ir per šias 2 savaitės turėsite kuo didžiuotis. Būtent šita korta rodo, kad turėsite galimybę pasidžiaugti savais rezultatais arba savo šeimos rezultatais. Pavyzdžiui, gali būti tokia situacija, jeigu jūs buvot savo užsibrėžę kažkokius tai tikslus, na pavyzdžiui, kūno transformacijų, taip, tai čia gali ateiti tas momentas, kai jūsų kažkokie tais pažįstami nepažins gatvėj ir jūs suprasite, kad reiškias aš einu savo tikslų link. Arba, pavyzdžiui, darbe jūs būsite geriausi, arba studijose jūs gausite aukščiausią įvertinimą. Arba vadovybė jūs pagirs, kaip jūs gerai dirbate. Čia gali būti žmogus pastebėtas tiesiog, mat jeigu jūsų darbas susijęs su socialiniais tinklais, jūs čia turėsite pasekėjų, kurie jūs seks, kurie bus įkvėpti jūsų kažkokių tai žygdarbių. Jeigu esate sportininkai, čia galite laimėti prizinės vietas. Gali būti ir situacija, kad jūs einate, pavyzdžiui, kažkur tai į viešumą su savo šeima ir sutinkate vėlgi pažįstamus ir jūs tiesiog didžiuojatės, kaip jūsų vaikai kalba su jūsų pažįstamais, pasisveikina, atsisveikina, padėkoja, nusišypso, taip. Arba kas nors žiūrės į jūs su jūsų partneriu ir tiesiog žavėsis jūsų ryšiu ir jūs suprasite, kad vis dėlto kažką darau gerai, jeigu mūsų santykiai atrodo tokie gražūs. Tai va čia va tokie kažkokie įvairiausi pasiekimai, kažkokie tais tikslai, kuriuos jūs galbūt savo buvot užsibrėžę, tai jūs eisite tikslo link vat šių 2 savaičių laikotarpyje. Galbūt jūs tiesiog susirašysite didžiulį planelį, vat ką turiu nuveikti per šias 2 savaitės ir jūs pamatysite, kad jūs įgyvendinot absoliučiai visas užduotis, kurias buvote nusistatę. Čia taipogi yra ir lyderystės korta. Gali būti, kad jums reikės mokyti kitus žmonės ir tokiu būdu jūs suprasite, kad reiškia vadovybė pripažįsta, kad aš moku kažką žymiai geriau negu kiti kolegos, jeigu mane paskiria mokytojų, taip, arba ateis patys kolegos ir paklaus, kaip čia tau taip sekasi visada pasiekti tų geriausių rezultatų ir jūs suprasite, tikrai reiškia, aš kažkuom esu išskirtinis lyginant su kitais. Tai vat tokia energetika nugalėtojų iškrito jums, brangieji liūtai. Tai linkiu didžiausios sėkmės kovo jaunaties laikotarpiu. Nepamirškite paspausti patinka mygtuko, komentare parašyti bent jau širdelę, pasidalinti prognozę su artimaisiais, kuriems ji galėtų būti aktuali, užsiprenumeruoti kanalą, paspausti pagirimo mygtuką. Visas asmeninės paslaugas rasite elektroninėje parduotuvėje. Na, o jeigu norite paklausyti balandžio mėnesio prognozių, tai kviečiu tapti Magas klubo nariais. Na, mes kaip visada pasimatysime jūsų kitose prognozėse. Ate, ate. Mergelės – pagrindinis įvykis mergelėms kovo jaunaties laikotarpiu. Mergelės jums iškrito taurių 10, didžiulė vidinė harmonija, pilnatvė, pasitenkinimas emocinis. Kaip mes matome, tai yra šeimos korta. Tai va čia jūs galite pajausti tą džiaugsmą, kad jūs pagaliau turite laisvo laiko, kurį galite praleisti su šeima. Galbūt šiuo metu, pavyzdžiui, jūsų šeima neturės jokių ginčų, konfliktų, jūs jausite didžiulę harmoniją, būnant namuose su savo šeimos nariais. Galbūt didžiulė dalis planų bus susijusi su šeima. Nukeliauti aplankyti
tėtį, mamą, nukeliauti pas partnerio tėtį, mamą, kažkam čia gali būti džiugi žinia apie šeimos pagausėjimą, kažkam čia gali būti asmeniniai santykiai, kurie persikels laipteliu aukštyn. Vat viskas, kas susijęs su asmeniniais santykiais ir su džiugiom kažkokiom tai žiniom. Tai vat kažkam tai gali būti piršlybos, kažkam tai gali būti vestuvės, kažkam tai gali būti šeimos pagausėjimas, kažkam tai gali būti malonūs pasimatymai, kažkam bus prisipažinimas meilėje. Labai maloni emociškai korta. Ir dažniausiai įrodo arba malonų socialinį ratą, tai gali būti jūsų šeima, kaiminystė, kita kažkokia bendruomenė, arba tai dviejų žmonių sąjunga, labai stipri, toks stiprus tandemas, kai galite remtis vienas į kitą. Bet jeigu jūs dažniausiai esate vieniši vilkai, tai tuomet šita korta vis tiek rodo, kad jūs savyje jausit tą didžiulę pilnatvę ir harmoniją. Nesvarbu, jūs turit antrą pusę ar neturit, nesvarbu, jūs turit šeimos narių ar ne, bet jūs jausit didžiulį pasitenkinimą gyvenimu. Būtent kaip čia mes matome, saulė šviečia, vaivorykštė danguje, taip, žmonės šypsosi, tai vat ir čia bus kažkokia tais vidinė harmonija, pilnatvė, kad jūs turit pakankamai, kad jums visko užtenka ir jūs galite pasimėgauti šiuo laikotarpiu. Tai mergelės linkiu didžiausios sėkmės kovo jaunaties laikotarpiu. Nepamirškite paspausti patinka mygtuko, komentare parašyti bent jau širdelę, pasidalinti prognozę su artimaisiais, kuriems ji galėtų būti aktuali, užsiprenumeruoti kanalą, paspausti pagyrimo mygtuką. Visas asmeninės paslaugas rasite elektroninėje parduotuvėje. Na, o jeigu norite pasiklausyti išsamių balandžio mėnesio prognozių, tai kviečiu tapti Magas klubo nariais. Na, o mes kaip visada pasimatysime jūsų kitose prognozėse. Ate. Svarstyklės – pagrindinis įvykis svarstyklėms kovo jaunaties laikotarpiu. Svarstyklės jums iškrito monetų 10, labai puiki finansinė korta, puiki šeimyninė korta. Jinai dažniausiai reprezentuoja ypatingai finansinius reikalus, kurie yra susijęs su šeimos nariais. Kokios čia gali būti situacijos? Pavyzdžiui, jūsų finansinė padėtis pagerėja ne dėl to, kad jūsų atlyginimas padidėjo, o dėl to, kad pasiseka jūsų šeimos nariams, ar juos paaukština karjeroj, ar pas juos kažkokios tai didesnės pajamos. Ir jūs dalinatės tom pajamom, dėl to jūs jaučiat vatavat tiek šeimos emocinę paramą, tiek finansinę. Galbūt kažkam bus finansinė parama, vat būtent iš tėvų, iš senelių, netikėtai va tokia finansinė dovana, taip. Kažkam iš jūsų čia gali būti reikalai susijęs su šeimininiu turtu. Pirkimas, pardavimas, atnaujinimas, kažkam čia gali būti sėkmingi paveldėjimo klausimai. Čia gali būti ir šeimininio verslo idėjos. Galbūt jūs, pavyzdžiui, ieškotės darbo ir čia gali būti, kad pas jūs ateis darbas, kuriame vadovybė nėra samdyta, o tai yra kažkoksai tai šeimininis verslas, kuris eina, pavyzdžiui, iš kartos į kartą, taip. Būtent tą verslą valdo ne viena jau karta tos šeimos. Čia gali būti, kad jūs labai stipriai pajausite šeimą kaip vertybę per šias 2 savaitės. Čia jūs galite pajausti, kad ir kas benutiktų, šeima jums visada išties pagalbos ranką, taip? Jeigu jūs turit savo verslą, gali pas jūs ateiti labai aukštos pajamos. Čia gali pas jūs ateiti vienkartinės didžiulės išmokos. Jeigu tai yra kažkoksai tai samdomas darbas, tai šitas samdomas darbas, suteiks jums perspektyvų augti ir būti ten ne 1 metus ir užsiauginti būtent tas savo pajamas iki monetų 10. Čia yra augimo, klestėjimo korta. Ypatingai puiki korta, būtent visiems turto reikalams, didžiuliam pajamom, vienkartiniam išmokom. Tai panašu, kad čia jums nereikės dėti centas prie cento. Jeigu reikės kažkokios finansinės paramos,
jūs ją gausite. Tai svarstyklės linkiu didžiausios sėkmės kovo jaunaties laikotarpiu. Nepamirškite paspausti patinka mygtuko, komentare parašyti bent jau širdelę, pasidalinti prognozę su artimaisiais, kuriems ji galėtų būti aktuali, užsiprenumeruoti kanalą, paspausti pagirimo mygtuką. Visas asmeninės paslaugas rasite elektroninėje parduotuvėje. Na, o jeigu norite paklausyti balandžio mėnesio prognozių, tai kviečiu tapti Magas klubo nariais. Na, o mes, kaip visada, pasimatysime jūsų kitose prognozėse. Ate, ate. Skorpionai. Pagrindinis įvykis skorpionams kovo jaunaties laikotarpiu. Skorpionai, jums iškrito kardų tūzas. Tai yra pradžių korta, naujų galimybių korta. Ir būtent šitos naujos galimybės bus susijusios su komunikacija. Vat būtent kardai oro stichija reprezentuoja rašytinę, sakytinę komunikaciją. Kas tai gali būti? Kad pagaliau jūsų galvoje viskas tampa aišku, ką jūs turite daryti, koks yra jūsų kelias, koks yra ne jūsų kelias. Aiškumas gali atsirasti tam tikroje situacijoje, kuri anksčiau atrodė kebli, sudėtinga. Šita korta gali rodyti pasirašomos sutartis, kažkokių tais dokumentų gamybą arba senų dokumentų atnaujinimą. Šita korta gali rodyti svarbų skambutį, svarbų elektroninį laišką, svarbų susitikimą, kažkokią tai svarbią komunikaciją, ryšį. Galbūt kažkur nuspręsite aplikuoti. Galbūt jums šaus kažkokia tais idėja į galvą ir ta idėja bus labai svarbi. Taip, kad būtų gerai, kad jūs ne tik apie tai pamastytumėt, bet ir imtumėtės ją kažkaip realizuoti. Nes čia gali šauti netikėtai labai įdomios, genialios idėjos, kaip išspręsta jūsų situacija arba kaip pajudėti į priekį. Čia yra racionalaus, aštraus proto korta. Gali būti daugiau planavimo kažkokio tai. Jeigu jūs anksčiau galėjote, sakykime, svajoti, skrajoti padebesiais, tai čia jau bus kitaip. Pasimsite užrašinę, pasimsite tušinuką ir rašysitės, planuositės kiekvieną valandą, kiekvieną dieną, kokios užduotis turi būti padarytos, per kiek laiko jos turi būti padarytos. Taip, gali ateiti į jūsų gyvenimą per šias 2 savaitės daugiau planavimo. Kad planas būtų aiškus, labai svarbu jį užsirašyti papunkčiui, taip. Gali būti naujos studijos, ten, kur reikia daug mąstyti, mokytis kažką tai naujo, tas žingeidumas, taip, nauja informacija pas jūs gali ateiti. Tai ar naujos studijos, ar svarbi komunikacija, ar netikėtai šovusi mintis. Na ir taipogi kardas reprezentuoja visus metalinius įrankius. Tai čia gali būti, kad pavyzdžiui eisite darytis kraujo tyrimų, galbūt reikės operacijos, galbūt keliausitės į grožio saloną vertis auskarų, taip. Įvairiausios tokios situacijos, kurios reprezentuoja metalą kūne, tai irgi jums gali būti aktualu. Bet dažniausiai šita korta rodo tam tikrą komunikaciją, arba kadangi tai yra kardas, jisai gali kažką nukirsti. Pavyzdžiui, jūs nukirsite bendravimą su tam tikrais žmonėmis. Dėsite tą paskutinį tašką, kad ir kas pas jūs benutiks, jūsų galvoje bus mažiau tos svajokliškos energetikos, pasimetimo ir bus daugiau aiškumo. Taip sakant, kaip rytas už vakarą protingesnis, tai pas jūs bus viskas aišku galvoje, viskas sustyguota, viskas suplanuota ir jūs eisite savo tikslų link. Tai skorpionai, linkiu didžiausios sėkmės kovo jaunaties laikotarpiu. Nepamirškite paspausti patinka mygtuko, komentare parašyti bent jau širdelę, pasidalinti prognozę su artimaisiais, kuriems ji galėtų būti aktuali, užsiprenumeruoti kanalą, paspausti pagirimo mygtuką. Visas asmeninės paslaugas rasite elektroninėje parduotuvėje. Na, o jeigu norite pasiklausyti balandžio mėnesio prognozių, tai kviečiu tapti Magas klubo nariais. Na, mes kaip visada pasimatysime jūsų kitose prognozėse. Ate, ate. Šauliai, pagrindinis įvykis šauliams kovo jaunaties laikotarpiu.
Šauliai, jums iškrito didysis arkanas šventikas. Na, šventikas yra tam tikras lyderis, jisai gali būti mentorius, jisai gali būti dėstytojas. Ir taipogi šita korta reprezentuoja visus religinius reikalus, tradicinius reikalus. Tai vat kokios šios situacijos gali būti. Kažkas iš jūsų keliausite labiau į dvasinius reikalus. Ar nukeliausite į mišes, ar keliausite į kažkieno tais krikštynas, pirmą komuniją, ar nueisite išpažinties, ar bus kažkieno tais vestuvės. Kitiems iš jūsų tai bus dažniausiai vyras būna jūsų gyvenime, kuris bus labai išmintingas ir gali jums suteikti naudingos informacijos, duoti kažkokį tai išmintingą patarimą. Tai gali būti jūsų tėtis, senelis, šiaip kažkoksai tai mentorius, pavyzdžiui, jūsų karjeros srities mentorius gali būti jūsų dėstytojas, mokytojas, gali būti netgi žmogus jums nežinomas socialinėje erdvėje, kažkur jūs pamatysite, kaip jisai dalinsis savo išmintimi apie gyvenimą ir jums tai labai surezonuos. Jūs suprasite, kad jums patinka tai, ką šitas žmogus sako, taip? Taipogi šita korta, kaip ir minėjau, yra labai susijusi su tradicijom. Tai va čia galite kurti naujas tradicijas savo šeimos rate arba daryti kažką ypatingai tradicinio, ką jūs vis kartojate kaip tradiciją, pavyzdžiui, savo šeimos rate, taip? Jeigu jūs, pavyzdžiui, turite tokią tradiciją vieną kartą per mėnesį susitikti su šeima, pavalgyti vakarienę, tai va čia jūs ir darysite tą užduotį. Kažkam iš jūsų bus, kad jūs kursite būtent naujas tradicijas, taip, skiepysite naujas tradicijas savo šeimos ratui. Šitas žmogus yra labai tradicinių pažiūrų ir jam labai svarbu, ką visuomenė mąsto apie jį ir apie jo šeimą. Tai jeigu, pavyzdžiui, institucijos, tai šita korta rodo tradicinės institucijas, kurios su mumis yra ilgą laiką. Tai nebus kažkokia institucija, pavyzdžiui, susijusi su informaciniam technologijom. Čia jau turi būti kažkas tradicinio, kas su mumis yra 100 metų. Tai gali būti, pavyzdžiui, mokykla, universitetas, galbūt kažkokie svarbus reikalai būtent bus susijęs su mokyklom, universitetais, bažnyčia, taip. Galbūt, pavyzdžiui, savo vaikus jūs žiūrėsite, į kurią čia mokyklą leisti, į kurį čia darželį leisti. Tai viskas, kas labiau susijęs su mentorystė, su švietimu, į pirmą planą gali ateiti kažkokios tokios užduotis pas jūs. Galbūt jums teks aplikuoti į tam tikrus universitetus per šias 2 savaitės, taip? Čia labai svarbu būti struktūroje ir paklusti žmonėms, kurie aukščiau jūsų yra toje grandinėje. Jeigu jūs dirbate įmonėje, kurioje yra daug įvairiausių sluoksnių ir daug skirtingų vadovų, tai čia labai svarbu yra suprasti, kokioje organizacijoje jūs esat, kokią vietą jūs ten užimat ir nešokti aukščiau bambos. Parodyti būtent tą pagarbą tiems, kurie yra jūsų vadovai. Čia gali būti situacija, kad jūsų šeimoje bus žmogus labai tradicinių pažiūrų ir tai kirsi su jūsų pažiūrom. Kad jisai jums gali, pavyzdžiui, sakyti, kas čia per darbas, čia nedarbas, nedaryk gėdos mūsų šeimai, kaip tu čia atrodai, man gėda prieš kaimynus, jau tik šiame rajone nevaikščiok taip apsirengus, taip. Tai jeigu jūs turite tokį žmogų ir jisai būtent jau taip išreikš savo nuomonę, tai jūs nekibkit tam žmogui atlapus, nepradėkit su juo ginčytis, kad ir kaip skaudu bebūtų. Padėkokit už patarimus, bet neklausykit to žmogaus. Taip vis dėlto jūs turite daryti taip, kaip jūsų širdis jums sako daryti. Nes čia yra tam tikras kraštutinumas, taip. Bet jeigu jūs nesate žmogus einantis prieš tam tikras socialinės normas, tai prieš taisyklės, tai jums kaip tik reikėtų įsiklausyti šio žmogaus patarimų. Jisai gali jums kažką labai išmintingo patarti būtent šių 2 savaičių laikotarpyje. Jeigu jums patinka mokyti žmonės, jeigu jums tai sekasi, tai per šias 2 savaitės būtent galite sulaukti tokių mokinukų, pasekėjų, kurie norės pasiklausyti jūsų išminties, jūsų patirties. Tai drąsiai dalinkite savo žiniomis,
žmonės liks patenkinti būtent tuo, ką jūs turite pasakyti. Tai šauliai linkiu didžiausios sėkmės kovo jaunaties laikotarpiu. Nepamirškite paspausti patinka mygtuko, komentare parašyti bent jau širdelę, pasidalinti prognozę su artimaisiais, kuriems ji galėtų būti aktuali, užsiprenumeruoti kanalą, paspausti pagirimo mygtuką. Visas asmeninės paslaugas rasite elektroninėje parduotuvėje. Na, o jeigu norite pasiklausyti išsamių balandžio mėnesio prognozių, tai kviečiu tapti Magas klubo nariais. Na, o mes kaip visada pasimatysime jūsų kitose prognozėse. Ate, ate. Ožiaragiai, pagrindinis įvykis ožiaragiams kovo jaunaties laikotarpiu. Ožiaragiai jums iškrito lazdų septynetas. Šių 2 savaičių laikotarpyje labai svarbu bus pakovoti už save, už savo įsitikinimus, įrodyti kitiems žmonėms tam tikrus dalykus. Apskritai šita korta yra pozityvi, jinai rodo plėtrą. Bet kiekviena gyvenimo plėtra nėra lengvas dalykas. Jeigu tai yra šeimos pagausėjimas, tai nėra lengva. Jeigu tai yra kilimas karjeros laiptais, nėra lengva. Jeigu tai yra išsikraustimas į kitą šalį, kad plėsti pasaulėžiūrą, tai taipogi nėra lengva, taip? Tai va tokios įvairiausios plėtros, jūs einate va to augimo link, savo tikslų link, bet tame kelyje būna momentų, kai mums reikia kažkam įrodinėti. Iš gerosios pusės čia gali būti situacija, kai jūs būsite vienas prieš visus ir pavyzdžiui, čia ta situacija gali būti, kai jūs stovite ant scenos, rodote savo talentus, taip? Žmonės žiūri į jūs, klauso jūsų, galbūt darbe jums reikės vienam atsistoti prieš didelį kiekį kolegų ir pristatyti tam tikrą prezentaciją, ketvirčio rezultatus, taip? Kitiems iš jūsų čia gali būti ėjimas į darbo pokalbį, kur jūs turite parduoti save, įrodyti, kad jūs esate pats geriausias kandidatas iš visų, taip? Va ten, kur reikia įrodyti, kad aš esu to vertas, arba kad mano idėjos yra geros. Galbūt čia jums reikės apginti būtent savo asmeninių santykių pasirinkimus, kad nesvarbu, ką jūs manote, bet aš noriu būti su šitu žmogumi, taip? Čia gali būti ir nesutarimai darbe, kad visi nori įrodyti, kad jų nuomonė, jų problemos sprendimas yra pats geriausias, taip? Ir va čia jūs kovojate su tais žmonėmis, norėdami įrodyti, kad vis dėlto jūsų sprendimas yra pats geriausias. Bet kokiu atveju šita korta rodo, kad reikia turėti tvirtą stuburą ir nepasiduoti. Jūs turite laikytis savo krypties, kad ir kas ką be pasakytų, jūs einate savo tikslų link. Kad ir kaip sunku bebūtų, kad ir kokį jūs ten spaudimą be patirtumėt, jūs turite nepakeisti savo nuomonės. Negali būti taip, kad kažkas jums kažką leptelėjo ir jūs pasiduodate. Svarbiausia, kad jūs neatsitrauktumėte, taip, eitumėte į priekį. Tiesiog labai svarbu yra tinkamai pasiruošti tai kovai. Jeigu einate į darbo pokalbį, pasiruoškite puikiai parduoti save, įtikinti, kad jūs esate verti tos vietos. Jeigu jūs turėsite kažkokį pasirodymą ant scenos ar prezentaciją, taipogi labai gerai jai pasiruoškite, taip? Tiesiog čia gali būti situacija nekovinga, bet tiesiog, kur visų žmonių akis bus nukreiptos į jūs. Kitiems iš jūsų taip čia reikės pakovoti, jūsų nuomonė bus kitokia nei kitų žmonių ir reikės tiesiog laikytis tos savo nuomonės. Kažkaip parodyti tiem žmonėms savo požiūrio kampą, taip? Bet kokiu atveju eikite į tą plėtrą, keliaukite tos plėtros link. Iš blogosios pusės čia gali būti situacija, kad žmonės norės kištis reikalus, kurie jų neliečia. Tai va čia labai svarbu yra, kad jūs nubrėžtumėt jiems tam tikras ribas, kad jie jų neperžengtų, taip? Jeigu žmogus jums sako kažką nemalonaus, nesišypsokite apsimesdami, kad jums tai patinka, ar kad nieko įžeidžiančio jūs čia nematote, kaip tik parodykit, kad jums tai nepatinka, kad šita gyvenimo tema jų neliečia ir kad jūs nenorite, pavyzdžiui, apie tai diskutuoti. Tai va čia bus geriausias veiksmas būtent pagal šią kortą. Tai ožiaragiai linkiu didžiausios sėkmės kovo jaunaties laikotarpiu. Nepamirškite paspausti patinka mygtuko, komentare parašyti bent jau širdelę, pasidalinti prognozę su artimaisiais, kuriems ji galėtų būti aktuali, užsiprenumeruoti kanalą, paspausti pagirimo mygtuką.
Visas asmeninės paslaugas rasite elektroninėje parduotuvėje. Na, o jeigu norite paklausyti išsamių balandžio mėnesio prognozių, tai kviečiu tapti Magas klubo nariais. Na, o mes, kaip visada, pasimatysime jūsų kitose prognozėse. Ate, ate. Vandeniai – pagrindinis įvykis vandeniams kovo jaunaties laikotarpiu. Vandeniai jums iškrito Lazdų tūzas. Šita korta rodo naujas galimybes, perspektyvas ir būtent Lazdos pas mus reprezentuoja ugnies energetiką, kažką tais fizinio, ką mes darom su fiziniu kūnu. Tai būtent kažkokios tai naujos fizinės perspektyvos idėjos, užsidegimas, aistra. Čia gali pas jūs atsirasti noras tiesiog daugiau pajudėti, daugiau energijos turėsite. Gali tiesiog įsižiebti motyvacija, aistra, kurios iki to laiko nebuvo. Jums norėsis keltis kiekvieną rytą iš lovos ir daryti kažką tais naujo, būtent daryti tai, kas jūsų akise uždega tą liepsną, taip, tą ugnelę. Kažkam iš jūsų čia gali būti idėja apie remontą, idėja apie kelionę, idėja tiesiog pradėti lankyti sporto klubą ar keliauti į kažkokius tai grupinius užsiėmimus, taip. Visos fizinės veiklos, pavyzdžiui, nuspręsite, kad atėjo metas eiti mokytis vairuoti arba kažkokie tais praktiniai mokslai. Gali būti net ir hobiai susiję su aistra, su šokiais. Čia gali būti net ir užsidegusi aistra dėl naujų kažkokių tais asmeninių santykių, kad pas jūs ugnelė akise įsižiebs, taip, bet kokiu atveju šita korta rodo, kad jums reikia būti drąsiems, veikliems, imtis pirmų žingsnių, rodyti iniciatyvą, nebijoti parodyti save, lipti ant scenos ir darykite daugiau fizinių veiksmų per šias 2 savaites. Jūs turėsit daug energijos ir sugebėsit padaryti daugiau nei įprastai. Tai vandeniai linkiu didžiausios sėkmės kovo jaunaties laikotarpiu. Nepamirškite paspausti patinka mygtuko, komentare parašyti bent jau širdelę, pasidalinti prognozę su artimaisiais, kuriems ji galėtų būti aktuali, užsiprenumeruoti kanalą, paspausti pagirimo mygtuką. Visas asmeninės paslaugas rasite elektroninėje parduotuvėje, na, o mes kaip visada pasimatysime jūsų kitose prognozėse. Ate, ate. Žuvis – pagrindinis įvykis žuvims kovo jaunaties laikotarpiu. Žuvytės jums iškrito didysis arkanas teismas, tai yra nerealaus teismo korta, o būtent karminio teismo korta. Dažniausiai mes joje matome, kaip angelas atkeliauja pasakyti numirusiems, jie keliaus į rojų ar į pragarą. Tai yra tam tikro vertinimo korta. Tai yra vertybių apsivertimo aukštyn kojom korta. Tai yra tam tikro pabudimo korta. Tai kokios šios situacijos pas jūs gali būti. Per šias 2 savaitės galite gauti kažkokią tai labai svarbią žinią. Čia pas jūs gali ateiti svarbi informacija, galbūt laukiate leidimo, kurį turėjo suteikti valstybė, taip, ar kitų kažkokių dokumentų. Tai čia galite pagaliau gauti atsakymą, kurio laukiate. Kitiems iš jūsų bus netikėtas toks pabudimas vieną rytą, kur jūs suvokėt, kad jūs negyvenat savo gyvenimo, kad jūs gyvenat kažkokiu tais kitų šeimos narių jum nupieštą tą scenarijų gyvenimo, kad jūs tiek metų nugyvenot, o nesekėt savo svajonių link, taip, ir čia gali nutikti tokia transformacija, kažkas apsivers jūsų viduje, jūs suprasite, kad viskas pradedu gyventi savo, kai būna ta vidurio amžiaus krizė, taip, kaip vertybės apsiverčia aukštyn kojom. Tai ir pas jūs toksai momentas gali ateiti per šias 2 savaitės. Taipogi, būtent, kaip ir sakiau, tas vertinimas. Arba jūs kažkas gali vertinti, pavyzdžiui, jūs keliausite į egzaminą, jūs būsit vertinami. Arba darbdavys vertins, ar jūs praėjot 3 mėnesių bandomą laikotarpį ar ne. Jeigu jūs turit savo verslą, gali ateiti inspekcijos jūs patikrint, kaip jūs vedat savo apskaitą, arba kokia yra higiena pas jūs, taip. Tai arba bus tokie įvairiausi vertinimai iš šalies, kai jūs būsite vertinami, arba būtent jūs patys įsivertinsit tą savo gyvenimą, kiek jūs nugyvenot, ir čia gali nutikti tas pabudimo momentas, kad jūs suprasite, kad ne tuo keliu ėjote, nepasiekėt savo svajonių,
nedirbat mėgstamo darbo ir va čia vat gali apsiversti gyvenimas aukštyn kojom. Jūs nuspręsite, kad reikia pradėti eiti visai kitų kelių ir siekti visai kitų tikslų. Jeigu esate žmonės matomi, kurie daug kalbate, arba kurie esate matomi socialiniuose tinkluose, tai va čia va jūs tuomet galite būti to angelo pozicijoje, kai jūs sakot kažkokią svarbią informaciją žmonėms ir jūsų klauso. Tai vat irgi galite pasinaudoti progą, jeigu jūs mėgstate žmonės mokyti, jeigu jie jūsų klauso, tai va čia vat galite pagalvoti ir susikurti savo daugiau va tokios mokytojo veiklos, tam tikros mentorystės. Tai žuvytės linkiu didžiausios sėkmės kovo jaunaties laikotarpiu. Nepamirškite paspausti patinka mygtuko, komentare parašyti bent jau širdelę, pasidalinti prognozę su artimaisiais, kuriems ji galėtų būti aktuali, užsiprenumeruoti kanalą, paspausti pagirimo mygtuką. Visas asmeninės paslaugas rasite elektroninėje parduotuvėje. Na, jeigu norite paklausyti išsamių balandžio mėnesio prognozių, tai kviečiu tapti Magas klubo nariais. Na, mes kaip visada pasimatysime jūsų kitose prognozėse. Ate, ate.